3,5 litro, čia tas, kur dovanų gavau. Ten, kur darėm kapitalinį, pakeitėm variklį ir seną paliko man. Tai, žodžiu, yra planų su šitu varikliuksu. Dėsim į mašiniuką, kurisai nepriklauso ir dabar žiūrim, kas čia jam yra tokio blogo. Čia buvo tokio labai šlykštus garsiukai. Ir ne veltui jie ir buvo, nes čia tas vidurinis šliaužikas, kaip populiaru, nutrupėja tie plastikas, tai žodžiu, kuriuo turi smagiai šliaužt ir grinai aliuminiu dabar varo ir taip pat šitas šliaužikas irgi nutrupėja irgi aliuminiu varo. Tai jo, šitus pakeitus viskas čia turėtų visai neblogai būt. Na ir šiaip, aišku, aplinkui viską apžiūrėti reikės. Aišku, jisai toli gražu ne naujas yra, šratinis tiesiog kažkoks įdėtas buvo, ten jisai važiavo tas žmogus ir dabar čia kažką bandysim važiuoti, kiek jis važiuos, nieks neaišku, bet tokiam čia kokiam galvojam projektui darytai turėtų visai būti gerai. Ir šitą varikliuką perleisiu Justeliui, tai jisai čia ir pradėjo viską žiūrėtis kaip kas. Kabinsim ant programuojimo kompo. Varikliukas renkasi. Nu tai papasakok, ką čia padarė Justinai. Apie tau. Pasikeitė Justinas visus šliaužikus, nes nieko gero ten nebuvo likę. Grandinė sena, man atrodo, ne? Ai, aš ten kažkokią turėjau pasilikęs, ne? Tokią kažkokią tai neblogą, tai tą užmetė. Vožtuvų gumelės naujos, viską supranti. Švaistiklinius indiklus profilaktiškai pakeitėm. Siurblį buvo atsisukęs. Jo. Kaip ten atrodo? Pakenčiamai. Tai jau pakenčiamai perrinktas siurblys. Ir žodžiu, turėtų važiuot. Jungsim turbūt ant speedo kompo. Darysim viską semi sekvenciją ir žodžiu, eis kaip bitė, manau. Tai vat, iškeliaus atrim ketvirtas, perleisim kitam žmogui į rankas. Tai žodžiu, reik paruošt dabar išvežimui, rytoj atvažiuos paimt. Ir jo, reiktų patraukt turbūt E28. Aš palikęs jame akumą, jisai stovi belekiek laiko. Ir aš dabar ką pastebėjau, tai kad apie E28 video visi yra kaip aš užkuriu jį po kokių metų. Tai čia, na žodžiu, eilinis kartas bus. Tiesiog bandysim užkurt, akumas paliktas, kaip sako žmonės, kimarint. Ir žodžiu, man kimba ant kojų visokie, supranti, skaudus musgaliai. Žodžiu, bandom pajungt akumą ir tikimės, kad jisai nenusėdęs. Jeigu užsikurs, tai patrauksim, jeigu neužsikurs, tada bandysim kokį prikurkę susiorganizuot arba kitą akumą. Op, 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 kiuk. Čia dar kažkas laiko ar kažkas yra. Oi, kaip sunkiai. Bet gaidžiukas vis tiek pats nesilaiko. Atkilo sunkiai, va nesilaiko. Amortikas irgi nieko nepadeda, kaip matau. Ką, klemutė nesukibirkščiavo, tai daug nežada. Žodžiu, pažiūrim, kas čia bus. Bet taip įtariu, kad nieko nebus. Čiūkšt. Čipūkšt. Ką, geros žinios tos, kad mūsų durelis kaip ir nerūdyja, kiek matau kol kas. Tai vat kėbulas tas, kur buvo padarytas jau kaip ir kau, tai jis buvo padarytas nestebukliškai ir, nu, kiek čia visokių gyvių ir jisai supranti biškį rūdyje. Aš čia tik tai ranką įkišiu, čia koks neiššoktų pasiutęs šuva prigyvenęs 5 metus. Nu, spėju, kad ten nieks nevyksta. Jep. Gerai, einam prikurkėse kažko tai panašaus ieškot. Matau, čia prikurkė, bet čia yra nuo 220, reik pajungt, tai ne variantas, ai va. O šita va yra akumuliatorinė ir jį bandyt reikia išsilupt. Gerai, kaip čia tave patikrinus. Čia kažką pasukė svertelę, supranti. Užsidega lemputės. Ką reiškia jos? Grūn yra gerai. Čia yra ne grūn, o red panašu. Atsinešim aparatą. Dabar žiūrim, ar jisai yra gyvas. Raudona viena dega. Nu, pažiūrim, kas čia bus. Ar čia bent kažkas bus. Laisvas bėgis. O, turim gyvybės labai mažai.
bet tikrai ne starterį prasukti. Tai čia ką, šitas gaidžius turbūt nusėdęs. Nieko gero, visą šitą kelią tysiau, blemba, prie 30 šitą suknis tą prikūrkę ir man ją dabar atgal tiesiog reikia partysti. Užsiknisau vaikščiot, atvažiavom su starletu, atsivežė makumą, tikiuosi jisai gyvas. Nes šiaip per didelis neįtilps, dėti. Žodžiu, bandom jungti. Nu, pažiūrim, ką čia turim. Eik, tu gal nieko neturim. Kas per gaidžiukas knisa čia protą. O, turim kažką tai, kas bus. Nagi. Ai, pala, taigi sirbliukas dar turi suveikti. O jisai nesigirdi. O tai reiškia... Niekas nesigirdi. O tai reiškia, kad sirbliukas užstrigęs. Tai žodžiu, esmėtame, kad biebės. Žodžiu, bus čia ką veikti, bet atidėsim rytojume šitą dalyką. Tai kaip išsukimas? Nu, pagalvojau, kad reikia biškį apipjauti čia žolę aplinkui, kad nereiktų trintis čia su kojom į šitus žolinus užkinsą biškį. Tai vat, atvažiavo troliukas. Bandysim ištraukti kažkaip tą 3/4 iš čia. Ir šiaip, jeigu Kaune kokių troliukų paslaugų reikia, tai galit kreiptis. Numeris kažkur, tai čia aš jau užsidegė ekrane. Pūsim dabar orą į visus 8 ratus, nes turbūt ne vienam nelikė. Žodžiu, ir tikėkimės, kad nepripuvę čia viskas iki negalėjimų. Nu va, su traktoriuko pagalba, sakyčiau, gan lengvai mes čia ištraukėm jį. Ir dabar žiūrėsim, kaip su E34 seksis. Jisai be variklio, tai jo, lengvesnis turi būti tikrai negu 2/8. Padangos visos pripūstos, galim kabinti žodžiu ir bandyti ištraukti. Nežinau tik tai, kaip pasiduos šitas medelis išaugęs. Reikia gal ne medelis. Aba. Nu, dar slenkščiai E36. Varyk, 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 dar gerai, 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 teik, važiuok, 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 gerai, gerai, važiuok, važiuok, gerai, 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 gerai. Gerai. Nejuda. Ką radot? Kupolius. Kas? Grė. Kas čia? Eik, tu kupu. Gal paliekam čia tą 3/4, čia visa šeima gyvena. Ką? Gal reiktų palikti tą 3/4, čia visa ežiukų šeima gyvena. Nevešam dėl jų mašinos. Paliek. Ką daryti? Ką daryti? Užtumsim čia 2/8. Turbūt reiks apie darys. Nu, kas gero čia po kapotu. Tas vienas ištikimas augalas liko, kaip matau. Sujaukė mežiukų mes ir štva. Kaip čia geriau padaryti? Reiktų turbūt užvaryti čia 2/8 pastatyti. Panašu, kad kažkur pasė 2/8 širčių lizdas yra. Tai žodžiu, turbūt paliksim taip, kaip jis yra, nes ten nelabai dabar nori sardintis. Davė mežiukam šiek tiek pavėsio, tikiuosi čia jiem bus gerai. Bent jau tikrai geriau negu atvira saulė.
Taigi dėl šito V8 varikliuko, neatsimenu ar jau sakiau ar nesakiau, bet čia žodžiu Justas darys drift karą. Justas tai yra mano kolega dabar, tinis supranti buvęs klasiokas, nu ir šiaip žodžiu klasiokas, jisai dabar nepamojuos, nes šika. Tai dėsim šitą variklį, nu tiksliau jisai dės į drift karą, o drift karas bus tas patsai E34. Tai šiandien žiūrėsim žodžiu dėl išsukimo, turim 7 BMW E32 šakės išilginės, kurias sudėjus gaunasi biškį išsukimas padidėja, kasteris padidėja, žodžiu, tie abu dalykai, toliau dar bandom, kad išsukimas padidėtų, čia stoperiai tokį vienas nupjautas jau, kad šiek tiek daugiau susisuktų, tada, žodžiu, jeigu tas nepadės, nu, realiai vis tiek nelabai nori išsisukti daugiau. Tai dar ką darysim greičiausiai, tai ši čia, kur ta švaistyklė yra, tiesiog ją pailgint, kad gautųsi ties čia dėtųsi ta vairo traukia ir gausis, kad daugiau ją švaistys ir daugiau susisuks vairas. Taip pat skersinė šakė, kur reiškia eina skersai mašinos, jinai reguliuoja, kiek ratas išsineša į lauką, tai ją būtų gerai ir ilgesnė uždėt arba ten yra skylis, į kurias persukus šakę, ratas automatiškai išsineš daugiau į lauką. Ta prasme, čia praktiškai pagalvota jau buvo, kad reikia padaryti išsukimą. Nu žodžiu, tai išsivers ratas į lauką, atsiras daugiau vietos išsukimui ir žodžiu, bus vėlgi dar vienas modukas. Tai čia net šakės panašu, kad nereikia keisti, tiesiog persukti į kitas skylės. Ir jo, tas penktukas BMW-kas E34 turėtų visai smagiai važiuoti drifte, kadangi jisai nu, turi ilgą bazę, toks prognozuojamas reikalas. Su tuo varikliu ten 3,5 yra V8, aišku, nestebuklas ten kažkoks. Tai viską jūs tos sutvarkytos dalykus, čia pakeitėm dar nuo M60 variklio priekinį dangtelį, škyvas, viskas, kad skaičiuotuvas čia būtų viskas. Tai viskas čia plus minus tiko, čia biškai tik tai bereikalingų tokių skylių liko, bet čia viskas susidėjo. Tada gavusiai dėžutę nuo, neatsimenu, nu žodžiu, M60 ar M62, neatsimenu, esmė, kad dėžį prie šito variklio, be jokių adapterių, šiaip ten tiesiog išpuolė už padorę kainą, kaip šitos dėžės, nes čia realiai jos nu, retenybė yra. Tai dėžė ir sankaba su, žodžiu, visais smagračiais reikalais. Tiesiog visas reikalas bolton ir čia, man atrodo, jeigu neklystų keramika, tai, žodžiu, puikiai tinkamas komplektas driftui ir tiesą sakant, iš drifterio buvo pirkta. Čia alsoklis padaryta, kad, žodžiu, nesišikaliotų tepalais iškelti į viršų. Tai va, tai taip čia su tuo varikliu. Neaišku, kiek jisai važiuos, ta prasme, visko čia gali būti. Nu, faktas, kad jisai važiavo prieš tai, tai turėtų ir važiuoti, kai viskas sutvarkyta dabar. Aišku, nebuvo perrinktas jis čia. Tik tai taip pat maždaug kas matosi negerai tą sutvarkytą. Tai bet kokiu atveju, nu jeigu jau nevažiuos, tai tada tiesiog 4-4 įsidės arba ten dar kažkoks kitas. Ar gal netgi tas naujesnis, bet čia žodžiu. Pradžiai reikia šitą įdėti, kad važiuotų, o tada jau kaip kas ten priklauso bus, gal turbinas dėsim, nu kažką tai. Na, o čia aišku, kadangi drift karas bus, tai viskas išsilups, visi salonai viskas išsilengvins, nes jisai penktukas, jisai sveria biškį. Tai kad jisai nesvertų tiek daug, reikia viską išlupti ir šiaip, nu, drifte nereikia svorio. Tai žodžiu, kadangi nepanašu, kad aš kažkada čia būčiau prie jo priejęs ir kad ir kas būtų čia pirkęs kažką su juo daryti, tai greičiausiai nedarytų ant dalių leisti. Dalių tai čia irgi stebuklo nieko nelikia tokio baisaus gero. Durelis realiai nesupuvę, tai čia kažkokia tokia retinybė gal, bet irgi matau, ten pradeda kelti rūdelę. O daugiau, nu, ta prasme, nėra tokių kažkokių retų čia dalių pas jį. Salonas irgi belekas, čia viena tokia, kita tokia sėdynė. Tai tiesiog, nu, nėra kažkas tokio čia, vat, kad jį būtų labai verta čia išsaugot. Tai tiesiog taip žvaigždės susipranti reikiavo, kad vat, šitą darys. Ir šiaip justeliui tik šitas, nes jisai toks irgi penktos klasės žmogus toks, jeigu aš trečiukas ar pirmukas, žinai, jeigu iš BMW žiūrint, tai jūs tas toksai kaip penktukas, žinai, link septintos klasės. Tai va, čia turim E3 šakę. Sustatom lygiai su šarnyru ir matom, kiek jinai yra ilgesnė. Tai jinai šita mum pagerins kasterį.
O šitą tai bandysim tiesiog, kaip sakiau, perstatyti kitą skylę. Buvo čia prisukta, o dabar čia prisuksim. Šitą šakę Justelis nusipirkęs jau naują, aliuminę. Čia metalinį, tai realiai ir tokios ir tokios. E28, man atrodo, jau metaliniais vien. Ir gal 3/4 irgi to dar šito, kaip šitas yra tas pre-faceliftas. Tai žodžiu metalinis, paskui aliuminis, iš esmės nesvarbu, ir tas atlieka tą pačią funkciją, ilgiai tokį patys, viskas tas pats. Tik tai, kad vienas metalas, kitas aliumas. Aišku, svoris važiuokliai geriau, kai jo mažiau yra, tai aliuminiai kaip ir geriau. Bet žodžiu, ir aišku, čia kaip matot, firmeliai EGT pati gaidiškiausia, bet realiai drifte, kadangi ten, nu, tų kilometrų daug neprasuki, tai ta važiuoklė ten šarnyrai visokiai, tai praktiškai visą gyvenimą laiko tos mašinos. Tai už tai net plius minus ir neverta dėti kažko, tai labai fancy. Dar vienas dalykas, kas būtų labai gerai ir nežinau, net greičiausiai neapsėsim be to, tai vairo traukis šitą tvirtinimą perkelt arčiau. Kai jį perkeli arčiau, tada gaunasi, kad tiesiog vairas ratai išsisuka daugiau. Su tiek pat vairo pasukimu ratas išsisuka daugiau, nes kuo arčiau, tuo toliau nustumė, žodžiu, ratą, nu, tiesiog pasuka ratą. Tai ir dėl to, kad daugiau susisuktų faktas, taip pat su šita šake, nu, tai faktas, kad ratas į priekį paeina, kasteris padidėja ir kartu ir vairas ir susisuka daugiau ir jisai atsisuka pats, kai jį paleidi geriau. Tai su išsukimu kol kas viskas labai čia neblogai gaunasi, čia vien to likus perstačius ir išmetus disko apsaugą ten tą šitą, gaunasi, kad čia išsukimu labai neblogai pasidaro, sakyčiau. Čia realiai dabar gaunasi, kad padanga remiasi, dar daugiau galėtų užsisukti, tai jeigu yra stavkė uždėjus, galima dar daugiau užsukti. Ir ši čia irgi vietos yra už tai, kad mūsų šitas skersiniai šakiai perkabinti yra, kad ratas išsineštų tolin. Taip kad, nu, visai neblogai čia gaunasi. Tai dabar kas toliau, tai reikia su vairu traukę, kad išsisuktų daugiau pati vairo kolonėlį. Nes jinai tiesiog neišsuka daugiau. Tai kad išsuktų daugiau, reikia perdaryti, reikia šitą vietą nunešti labiau į vidų. Ir vienas kaip variantas, tai tiesiog čia gręž skylę ar kažką tokio daryti ir kabint, žodžiu, tada kitas variantas, tai šiaip dar kam yra reikalas, kad kaip paprastai mašinos yra, tai susuki tarkim į kairę vairą, tai kairys ratas šitai būna, o dešinys būna biškį mažesnių kampų, už tai, kad tiesiog tai padaryta, kad nu visada į tą pusę, kur sukam, tas ratas priekinis sukasi didesnių kampų, didesnių kampų padaro posūkį, negu kad išorinis ratas, nes išoriniam reikia mažesnį ratą daryti, negu kad vidiniam. Tai už tai yra, gaunasi, kad šitas labiau susisuka, tas mažiau susisuka. O drifte realiai reikia, nu, iš esmės lygiai taip pat padaryti, plus minus, ar, nu, aišku, ten sukalibruotą dalyką, tai yra daugiau reikalų, bet paprastai išnekant, tai reikia, kad nebūtų taip kaip originaliai. Nes reiškia čiuožia mašiną šonu ir, nu, kitaip biškiai. Ir daugiau stabilumų gaunasi slystant šonu, kaip padarom mes, kad būtų ne taip kaip originaliai, kad skiriasi. Tai tą dalyką bandysim mes padaryti. Tiksliau, tas dalykas pasidaro, kai mes nunešam šitą į vidų. Kuo daugiau į vidų nešam, tuo mažėja tas skirtumas. O jeigu dar labiau į lauką nešam, tai tada tuo bus didesnis skirtumas, kai mes susukam vairą. Tai reiškia, ką sumaščiau aš, kad greičiausiai reikės daryti tiesiog atsimatuotoj pačioj vietoj, o taip veržlikę privirinti, kad jisai bus kartu ir arčiau vidaus ir kartu arčiau centro. Nu žodžiu, tai finale turėtų gautis du zuikiai vienu šūviu ir susisuk daugiau ir tas susisukimas ratų būtų tolygesnis. Nes jeigu iš lauko privirintumėm, tai ratai susisuktų daugiau, bet tas tolygumas būtų dar didesnio skirtumo, ta prasme, nu, žodžiu, mažiau tolygiai, dar labiau šitas susisuktų labiau, ir tas mažiau, ir tada gaunasi driftinant iš viso pievą. Ir šiaip jau čia realiai pirmas ten kažkoks tai va driftinis reikalas, to labiau suvedimu man, kas liečia suvedimą ir sukimą, tai taip sakant, jeigu kažkas galbūt patyręs tame reikale jau sakot, kad čia nieko nebus arba netaip darosi reikalai, tai gali būt.
Bet, žodžiu, mes tą ir sužinosim, kai padarysim kažką, tai kaip tie kas gausis. Bet tiesiog logiškai mąstant iš teoriniais pusės turėtų viskas būti ok. Pagal šitą visą reikalą, ką, aš čia, nu, ką mes čia bandom padaryti. Tai išgirdėsim šitą skersinę šakę metalinę. Už tai, kad šitoj vietoj yra mažiau atsikišę aliuminį, kadangi aliuminį, jinai šiaip aliumas nusilpnesnis, tai jo reikia daugiau. Tai žodžiu, išnešta čia yra toks sutvirtinimas padarytas, o metalinė jo nėra. Ir tas sutvirtinimas ant aliuminis remiasi į suportą, kai susukam vairą ten į dešinę pusę. Žodžiu, tai šitoj biškį daugiau vietos gaunasi. Tai va, prisisegim čia tą viržlytę ir čia taip gaunasi grinai atsiremę, kad viena pusė bus lengva irgi pagaut tą pačią vietą. Tai tik tai dabar prisisegim, pažiūrėsim, kaip čia dabar tuos ratus sukinėja vairas. Čia šiaip gali būti ir per daug, nes nu, gan nemažai išsinešė čia į vidų. Nu ir dabar žiūrim, čia šitą įkabinom, dabar nieks čia nevidinta šita pusė yra. Ir gaunasi, nu piškį dar mažiau negu originaliai išsisuka vairas. Bet jau kiek atsimenu, šiaip reikia dar na iškabinti ir pažiūrėti kiek ten. Bet šitas gaunasi viskas labai fainai, viskas max praktiškai sueina. Dar vos kažkiek tai pasisuktų. Čia vietos kaip ir nėra, tai yra stavkė užsidės, jeigu pasisuks, tai čia žodžiu viskas atsistos puikiai. Ir nu jo, panašu, kad į šitą pusę susukus viskas ok gaunasi. O dabar reikia į priešingą pusę susukti ir pažiūrėti, kaip tas gausis. Dar šitą metalinę šakę bei uždėjus, tai kaip matom, viskas čia praeina. Su aliuminė, tai čia atsikišę būna ir nepraeina pro suportą. Tai žodžiu, metalinį Ford Davin. Šičia viskas irgi praeina. Milimetrovkim, dar reiks, aišku, paskui finalę nuleidus pažiūrėti, kaip ten kas. Aišku, nuleidus čia ir pro suportą turbūt praeitų, net ir aliuminį turbūt. Gerai, bandom į kitą pusę susukti. Tai žodžiu, šitoj vietoj sužiūrėjom, kad yra, nu, kaip ir neblogai, bet galėtų būti dar arčiau jinai centro šitą veržlį. Tai tiesiog mes tą bandysim padaryti, nes, nu, esmė, kad nesusisuka tiek, kiek max gali susisukti. Tai reikia perkelt dar arčiau, prisekti ir žiūrėsim, kaip ten tada bus. Bet tik tai reikia dabar jau sugalvoti, kaip pasižiūrėti, kad abiejose pusėse būtų vienodai. Nu va, dienos progresas, toks vat išsukimėlis, tai šiaip viskas labai neblogai, tik tai dar reikia rastavkių ant ratų, kad jį išnešti į lauką, nes ten viduje liečiasi į šakę. Tai kai rastavkiai užsidės, dar daugiau susisuks ir šiaip gan nemažai dar gali suktis daugiau. Tai realiai ledas, dar pamodinom priedo, tai ten tas vietas, kur... žodžiu, kur statosi vairuota centrinė traukė, tai tiesiog atitolinom į lauką ir ten, ir šičia, kur iš kolonkės išeina, tai čia gavosi, tai taip pajautrėjo vairas, nu, pajautrės vairas, ir padidės automatiškai ratų eiga, susisukimas ten, nu, tiesiog kiek gali trauktis traukės. Na ir tiek, ir, žodžiu, plus minus viskas čia. Nu jo, kaip ir suvirinto visi tie dalykai ten, viskas labai tvarkingai gavosi ten tvirtai. Dar vienas modukas, tai ten tos šakės selembloką realiai supresavom kiekainą į tą pusę, kad nesiliestų vairo traukį su ta šake, kai tiesiai vairas ir į kažkurią pusę irgi, nes ten, nu esmė, kad ten, kai taip suvaikščiojo viskas susistatė, tai gaunasi ten, kad liečiasi. Dabar, kai susipresavo, tai viskas ledas. Ir kai nuleido mašiną, tai tada tas tarpelis dar ir didėja ir tuo labiau, kad vis tiek turbūt žemins mašiną, tai dar daugiau viskas ten bus, nu, dar daugiau vietos, viskas ten praeis puikiai. Čia matosi tas modukas vairo, žodžiu, iš vairo kolonėlės, čia išeinant į tą štangą, tiesiog švytuoklį, tai tas švytuoklį padidėjo dabar, pailgėjo ir gaunasi, kad, nu, daugiau susisuka. Jinai daugiau švaisto tą savo yra, sakiau, yra tus. Na, šitas visas reikalas čia, kur va, skersiniai šakiai, išilginiai ir vairo traukiai dedasi, tai tiesiog buvo originaliai šičia, perdėjom į šičia, čia jau turbūt rodžiau, bet iš kito kampo, ir čia yra jau pilnai viskas suvirinta, tai ta veržlė riebiai privirinta ir plus atatampos užmestos, tai žodžiu, čia tikrai nieks nepabėgs. Ir jo, toks vat reikaliukas padarytas. Čia, žodžiu, konuso, tai kad padaryt su kažko nelabai aš turėjau, tai tiesiog su step drillu pragrėžėjim, nu, šiek tiek įgrėžėjim ir, žodžiu, gausis, kad, nu, tiesiog
tą vairo traukį besukant ją, pasidarys ten tą konusą, kiek ten reikia ir šiaip, nu žodžiu, esmė, kad viskas puikiai išsicentruos ir įsispraus ir realiai dar įsispraudžia stipriau negu šitie originalus, nes, žodžiu, bandėm teko jau apturėti šitą reikalą, kad reikėjo šimt. Viskas tvarkingai realiai, nu, kaip tvarkingai, čia aišku, ne originalas ir ne kažkoks tai ten brandinis reikalas, bet vat made in sklepas reikalas, tai tikrai manau, kad neblogai gausi ir kaip pirmas blynas, testinis variantas, galima sakyti. Dabar gaunasi šiek tiek dar mažiau susisuka dešinys ratas negu kairys, jeigu sukam į kairę, bet žymiai mažiau negu originaliai ir žymiai labiau, dabar prasme, tinka drifto šitam visam reikalui. Ir būtinai reikia ant ratų rastavkių už tai, kad nesusisuka tiek, kiek gali susisukti. Čia dabar, žodžiu, atsuktas, bet iš esmės susukam ir padanga liečiasi šičia, nors dar gali suktis vairas ir dar gali suktis nemažai. Gerai, savo žioklę baigėm, tai dar šiandien pabandysim įmesti varikliuką. Žiūrėsim, kaip čia kas, kur panašu ar nepanašu. Čia, kiek atsimenu, pūslė šičia stovė, 3/4, kai būna V8, tai greičiausiai ten bus problema ta pūslė. ABS blokas čia iš tikrųjų pasišalins bet kokiu atveju, bet irgi variantas, kad jis dabar trukdys. Bet žodžiu įmesim, pažiūrėsim kaip ten kas ir matysim dar ar pagalbių kronšteinai yra panašumo, nes čia yra iš 7 kronšteinai, o pas mus ne 7. Tai plius minus viskas taip kaip ir galvojom, čia dar išpjovėm akumo paduką. Kadangi irgi čia jisai belė kaip trukdytų variklio kronšteinai, panašu, kad lempiniai yra, tai čia nebent variantas gal pavyks pripjovus ir čia naujas skylės padarius kažką taip prikonstruot, kad galbūt atitiks, bet dabar net negalim normaliai įkišti variklio už tai, kad trukdo ABS'as ir stabdžių pūslė. Tai dabar variantai tokie, realiausias variantas realiai, tai dėt pūslę, tiksliau nedėti iš vis pūslės. Ir daryt be pūslės stabdžių. Šiaip sporte yra tikrai nemažai kas važiuoja ir galima tiesiog dėti be pūslės arba galima dėti be pūslės plus padaryti alkūnę, kad būtų, taip sakant, ne taip sunku pedalą spausti. Iš esmės, nu tiesiog finalas toks, kad šiek tiek sunkiau spausti pedalą, bet stabdis, aišku, niekus ten neblogiau yra. Viskas su jais yra gerai, tik tai, kad reikia priprasti. Tai ir šiuo atveju čia, bet kokiu atveju nelabai čia ką prigalvosi, nes originaliai, kai būna V8, tai pūslė stovi šičia ir ten eina strypai tokį, tai tą dalyką gauti aš garantuoju, kad bus nepigu ir plus nėra prie ko sukti, nes čia irgi tie visokiai kraštainai būna padaryti specifiniai tam dalykui ir turi jie būti stiprų, standus, tai jo, esmė, kad darysim, manau, tokį variantą, kad šalinsim iš viso pūslę, bet dabar ją reikia išimti. Ir panašu, kad čia ją išimti nebus daug reikalų, nes čia viskas, net nereikia į saloną lysti. Tai žodžiu, tą išimsim, ABS'ą išimsim, tada vėl krausim variklį, žiūrėsim, kas toliau, kokie vaizdai. Ir pavyko įgrūst, apsišvarinom čia tą visą kraštą. Ir dabar panašu, kad čia viskam bus vietos ir išmetimui turėtų užtekti. Žodžiu, aišku, kėbulė šitam buvęs variklis, čia gal M60 buvęs, bet principe čia tas pats dydžio atžvilgių. Tai vat, viskas plus minus dabar vietos, esu pagalbėjim reiks ten išspręsti reikalus, nes čia 7 BMW kronšteinių. 5, nežinau, ar pavyks gauti, žiūrėsim, jeigu pavyks, tai pavyks, jeigu ne, tada reiks būrt pagalbės. Bet dabar pasistatė maždaug variklį nu, tokiam lygyje su glušiuku. Dabar žiūrėsim, kaip dėžė, kurioje vietoj ten gaunasi. Na ir vaizdelis kaip ir neblogas. Čia viskas aukštis tvarkingai. Viskas suprantu normaliai. Čia vieta irgi viskas ok. Biški dėžė aukščiau turiu atsistoti. Čia viskas irgi atsistos į vietas. Kardanas šiek tiek per trumpas gaunasi. Tai yra. Čia yra 2,5 krabo kardanas, tai turbūt taip ir turi būti. Ir aišku, kulysą netinka, bet kulysą aš vis turbūt šalinsim ir dėsim šo čifterį be kulysos. Tiesiog dėžė tvirtinsi su tilteliu. Čia tiltelis dabar čia yra. Krabo dėžės irgi, kaip matosi, biškį nedatraukia. Žodžiu, čia viskas
bus, manau, okei, tik tai vat, yra klausimas su variklio pagalvėm. Pirmiausia, su jom turbūt reikia daryti tą tiltelį, tai čia paskutiniai vietai. Svarbiausia, variklio pagalvės. Tai realiai turbūt kol kas ir tiek, nes čia mes nelabai daugiau ką turim nei uždėti, nei pamatuoti. Juda krūtą atrim ketvirto reikalai. Čia justelis, žodžiu, susikonstravo aš tą reikalą. Čia suvirinau aš, kad sutvirtinimas būtų. Tiesiog, nes čia yra, nu, perdaryti tie patys 3.8 kraštainai variklių, kurie buvo realiai per plačiai, tai čia patrumpinau kitoje vietoje skylį ir sutvirtinom konstrukciją. Tai lygiai tą patį darom ir su kitos pusės kronšteinu. Tik tai dar, nu, aišku, reikia apsišlifuot būtinai aliumą, kad jisai virintųsi normaliai, šiukšlių tų nebūtų. Tai pasistengiai apšlifavo. Čia irgi reiks pavirinti kažkokių plokštelių patvirtinti. Justelis judina 3/4. Viskas artėja jau čia taip jau link tokio, nu, kaip pasakyti, link užkūrimo. Plus minus čia nieko baisaus daugiau tokio ir nėra, tik smulkmenų, aišku, daug visokių. Ratukus čia pasiėmė draužimai tokius, kad nebūtų skardus ir, žodžiu, kažkokius. Tai dar stavkiai susimės prieky, kad išsineštų ratas ir būtų vietos jam išsisukt. Turėtų būti viskas okei su tuo. Toliau čia, žodžiu, visokį davikliai pravotkę pasidarė, jisai praktiškai pats iki galo viską. Pliusinį laidą ten reikia pasidaryti, paskui kelias rėlės dar reiks padaryti, kad nuo raktelių veiktų viskas taip panašiai ten. Susijung dar su salono pravotkė, ten kelis dalykus, kaip kad skidelio temperatūra ten ir lemputė kokia. Nors realiai, tai jisai skidelio, sakė, nenaudos planšetę mes turbūt. Tai žodžiu, tokie dalykėliai, viskas smagiai dėliojasi. Bet labai tuščiai suka. Ne visiškai tuščiai, bet čia kokie 6 atmosferos. O tai pala žiedus keitėsi? Jo, viską keitėsi. Pambairio įsisukam žvakę vieną pažiūrėt. Čia reikia prabirbinti, bet, jo, bet kursis čia. Tai čia normaliai, dar 7, tai čia vaikeli. Ir užsikūrė.